Sveiki, ačiū labai už tiek daug dėmesio pirmajam laikrodžio epizodui. Neplanavau daryti antros dalies, bet jei jau pasikūrėm, tai važiuojam toliau. Taigi paspaudžiame laiką, subscribe ir lekiam į epizodą. Tai nėra įžymybė ir dar nepradėsiu šio sąrašo, bet vis vien norėjau su jumis tuo pasidalinti. Vienas žmogus mano Discord'e atsiuntė keisto vyro puslapį, kuriame jis skelbėsi uždirbantis krūvas pinigų, keliaujantis, dėvintis brangiausius drabužius ir žinoma laikrodžius. Pasirodo jis kažkoks populiarus praturtėjimo mokymų pardavėjas. O esmė tame karočia, kad aš vapšė nieką nedirbu kurvą. Atsikeliu ryte, patreidinu valandikę kripto, iš karto nusiemu profitą ir man visą dieną liek prisigert, prisirūkyt, karočia, prisišniot kurvą ir taip kiekvieną dieną judu. Viename savo video jis skelbėsi atvykęs į Dubajų, o ten dėvintis laikrodį Rolex, kuris iš karto atsidūrė mano blogiausių gyvenime matytų laikrodžių sąrašo viršuje. Pažiūrėkit, kebrytė, kaip aukujenai kimarinu, bam, karočia, Rolexiukas nakui, ten karočia, paveiksliukas blemba, ten taip, karočia. Beleka, varom! Na, ne tik dėl to, kad jis visas kreivas, neligus, tekstai ir skaičiai visai netokio šrifto, data padidinta pusantro karto, ne 2,5, kaip turėtų būti, logotipo karūnėlė kreiva ir skirtingos storio brūkšneliais, savaitės dienos langelėje rodoma viena raidė D, o jis visas atrodo, lyg būtų distiliuotas pro dramblio virškinimo sistemą. Bet dar ir dėl to, kad tai yra neegzistuojantis modelis, dar vadinamas China Fantasy Piece, Kinijos fantastikos laikrodis. Tokio Rolex niekada negamino, iš tikrųjų tokių net patys Kinai nelabai pardavinėja. Tokius siunčia į trečiojo pasaulio turgus, tai yra į Indiją, Pakistaną, Filipinus ir dažniausiai Afriką. Na, jeigu žmogui patinka tas laikrodis, tai tegul nešioja. Bet nekaip atrodo gerimasis tuo, ko neturi, sudarant turtingo žmogaus įvaizdį, dėl kurio pirktų tavo praturtėjimo mokymus. Toks šlykštukas internete parduodamas už 11 eurų ir 12 centų. Tai galite įsivaizduoti, už kiek jis buvo pagamintas. Šitas bent jau turi 3 raides ant savaitės langelio. Nežinau, kokius biržos kursus šis žmogus pardavinėja, bet pagal laikrodį į Dubajų jis veikiausiai atvyko viename lėktuve su vištomis. Vieniems žmonėms patinka mano Rolexas, kitiems nelabai. O kokias spalvos tavo Rolexas? Primena tą draugą, kuris negali pakęsti, kad niekas nepastebė jo naujo fuflekiško laikrodžio. Blemba, seniai, sakau, man tai pinigai ne problema. Tu pamatytum, kiek už laikrodį mokėjau, tai tu net neklaustum. Ar po 10-20. Kitą kartą klausk, jau reikės. Praeit, laikrodį. Nelies, originalas, nu. Va taip gali žiūrėti. Tai kiek tu žiai mokėjai? Ką, žinau, kadangi originalas taip biški brangiau, bet... Vienoje laidoje pamačiau ryškų Andriaus Tapino laikrodį. Tai nedaug žinomas 42 mm Jack Mason Floyd Camber Chronograph. Jų buvo išleista tik 100, lenktynininko Anthony Joseph Floyd garbei. Laikrodis turi ganėtinai paprastą kvarcinį Seiko mechanizmą. Šis įdomiai atrodantis laikrodis naujas kainavo apie 690 eurų. Sunku pasakyti jo dabartinę vertę, nes tokių yra tik 100, o nei vieno prekyboje neradau. Puikus laikrodis turėti kažką sentimentalaus, unikalaus, bet kas nesuplėšytų piniginės. Jack Mason yra vadinamas mikrobrendas. Jie įsikūrė Dalase ir savo veiklą pradėjo ganėtinai neseniai. Jų laikrodžiai atrodo gražiai, tačiau dizainai man nepasirodė labai unikalūs. Labai primena Zodiac, Rolex bei Tudor dizainus. Bet šiais laikais turbūt nieko naujo ir nebeatrasi. Prisitaikai prie to, ką žmonės mėgsta ir myli. Kitaip tave nukonkuruos. Toliau dažnai per TV ir verslo žinias girdimo MG Baltic kompanijos generalinis direktorius Darius Mockus. Jis nešiojo 2014 išleistą IWC Portugizer Perpetual Calendar. Tai prabangus ir ganėtinai sudėtingas aukšto lygio laikrodis, kuris šiandien naujas jums kainuotų apie 32 tūkstančius eurų. 44 mm krokodilo oda, baltas auksas ir šveicariškas mechanizmas su mėnulio fazėmis ir kalendoriumi. IWC yra vienas labiausiai atpažįstamų šveicariškų laikrodžių, tačiau pastaraisiais metais susilaukiantis vis daugiau kritikos ir daug kieno skelbiamas kaip pervertintas. Laikrodžių entuziastai sako, kad už tokią kainą įmanoma nusipirkti kiek pranašesnių laikrodžių, kaip kad pavyzdžiui Žėžėlė Kiutyga. Jonas Mačiulis, vienas žymiausių ir labiausiai prie Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės šiame amžiuje prisidėjęs krepšininkas. Pastebėjau jį dėvint Daytona Cosmograph 116520, dar vadinamąjį Rolex Panda. Visai neseniai jis buvo itin geidžiamas ir sunkiai gaunamas, tačiau dabar tas bumas atrodo atslūgęs. Toks laikrodis dabar vis vien kainuoja apie 37 tūkstančius eurų.
Dar vienas krepšininkas, vienas labiausiai pasižymėjusių NBA lietuvių istorijoje – Jonas Valančiūnas. Jonas Valančiūnas. Valančiūnas. Whatever his name is. Jonas Valančiūnas. Jonas Valančiūnas. Kiek man teko matyti ypatingoms progoms, jis visad užsideda Audemars Piguet Royal Oak Offshore Champagne. Toks prabangus 42 mm rožinio aukso laikrodis naudotas dabar kainuoja apie 70 tūkstančių eurų. Manau, apie AP brandą jums jau nieko pasakoti nebereikia. Man jų solidus dizainai labai patinka. Manau, kad Valančiūnas turi nuostabų skonį laikrodžiams, kaip ir turbūt automobiliams. Vyrai, mašinos normalios nematė. Dizaineris Robertas Kalinkinas pastebėjau dažnai dėvi auksinės spalvos Daniel Wellington laikrodį. Toks kainuoja apie 200 eurų. Vos apsaugo nuo lietaus, turi patį primityviausią kvarcinį mechanizmą ir kitaip sakant neturi jokios sielos, o jam pritaikytas durniaus mokestis. Banalus kiniškas dizainas, kuris yra taikomas begaliai pačių pigiausių laikrodžių pasaulyje. Ganėtinai prastas pasirinkimas ir ypatingai mados ekspertui, bet galbūt jis turi kažkokią sentimentinę vertę. Buvo dovana ar buvo gautas nemokamai. Kas mane nustebino, tai reperis OG Virgin. Reperiai yra žinomi dėl prasto skonio, meilės banaliai juvelyrikai ir sugadintiems laikrodžiams. Tačiau jis turi išskirtinį Casio G-Steel GSTB300. Tai kariško dizaino Casio laikrodis dar tvirtesnis už paprastą G-Shocką. Toks turbūt išgyventų net pervažiuotas fūras. Jis pagamintas iš karbono, plastiko ir tvirto plieno. Ten yra įvairiausių funkcijų nuo saulės įkrovimo ir visokių bliutūfo funkcijų. Esu tikras, kad apie kai kurias funkcijas net nenutokiu. Naujausias skystųjų kristalų televizorius. Labai paranku. Puikus vaizdas, kū. Toks naujas jums kainuotų apie 300 eurų. Kitas mano sąraše yra Seimo narys ir buvęs kandidatas į Vilniaus miesto merus. Tomas Vytautas Raskevičius. Pastebėjau, jis pagrindė turi du to pačio modelio Casio laikrodžius, vieną aukso, kitą sidabro spalvos. Tai dabar labai populiarus vintažinis Casio laikrodis. Jis ne tik gerai atrodo ir mena įdomią praeitojo amžiaus istoriją, bet ir yra patikimas, patogus, gerai nešiojamas ir tikrai daug kur tinka. Galiu tik pasakyti, jog puikus pasirinkimas. Darydamas epizodą apie kažkurę Lietuvos gaują, pamačiau šią Sauliaus Velečkos nuotrauką. Kas nežino, tai vienos populiariausios Lietuvos gaujos agurkinių lyderis. Aš negaliu pasakyti, ar laikrodis tikras, nes ganėtinai prasta nuotraukos kokybė, bet pinigų tokiam jis, manau, galėjo turėti. Tai yra Rolex Cosmograph Daytona. Toks pat kaip mačiulio, tik 40 mm, su baltu ciferblatu ir 18 karatų geltonuoju auksu. Dabar toks naujas kainuoja apie 70 tūkstančių eurų. Na ir laikrodukas, ką? Su savo Seiko jaučiuosi kaip benamis. Na, turbūt neveltui po praeitojo video Antanas Guoga man taip ir neparašė. Bet žinokit, vilčių aš dar turiu. Master. Mokytojau. Am I ready? Ar aš pasirengęs? No. Ne. Komentaruose pasidalinkite, kuris laikrodis jūs nustebino labiausiai. Ir jei norėtumėte pamatyti trečiąją dalį, paspauskite mygtuką patinka. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Va, nusipirkau laikroduką už 50 eurų. Va, tokį laikroduką nusipirkau, va, kurio aš labai norėjau. Nu va.